Šiame video pamatysite palėpės rekonstrukciją. Sveiki, mano vardas Marijus, aš iš Stogo Vizijos. Pradedame dar vieną palėpę rekonstruoti. Tai jūs pamatysite iš viską nuo pradžių iki galo. Tai griovimo darbai, paskiau šiltinimo darbai, statymo ir viskas iš eilės. Tai va dabar. Va, matot, nuo ko prasideda darbai, tai nuo konteinerio. Atsivežam konteinerį išvalymui palėpės, nes ta palėpė trečiame aukšte va tenais, bus dedama rankovė ir viskas valoma. Dabar nueisim, parodysiu į vidų. Va. Žaliakalnio palėpė, tipinė mediniam name. Laipteliu pasportuot labai gerai. Patinka man. Va. Butelis. Va, jau čia pradėjom griauti, išiminėt duris. Čia įsigriaus visos pertvaros, visos lubos bus lubos iki viršaus, atkartos stoga. Nu čia nuo to prasideda baldai, visi išnešami. Buvus virtuvė. Va, čia yra senoviškų būdų ant medinės perdangos dėta lištvelės ir užtinkuota. Tai viskas šitas pasinaikins ir perdangos nebebus. Va, kiek čia vietos. Čia jau vieną sieną matome nulupta, kaip atrodo senas namas. Va, labai viskas tvarkingai padaryta buvo kažkada. Lubos jau gipso buvo uždėtos. Irgi taip pat matom lentelėm užtinkuota. Čia vonia. Va. Dar parodysiu pastogę kokią. Čia toksai va yra. Va, šitos visos pertvaros įsigriaus. Ir žodžiu, bus erdvė iki apačios. Va, čia bus dedama. Per tą langą viską valysim. Va, apačioj matot konteineris, rankovė. Čia prisidės rankovė. Ir viską gražiai, švariai čia, kad nepakenkt niekam. Va. Va, tai šiame video tiek. Per kelis video parodysiu visą eigą, kaip viskas darosi, kaip išsigriauna, kaip šiltinimo darbai, kaip vienu žodžiu iki nulio, iki įrengimo, iki ateinimo gyvenimo. Tai ačiū, kad žiūrite, laukite sekančio video ir ate. Palėpės griuvimo darbai. Eina į traktorius.